ir dar viens kilė. Kaip sugadėjim vis gamtą, ne? Niek nepasimokymantis iš tų karų, nieko. Vėl atėm į valdžią. Be galviai vėl karą vyksta. Be galvę, be pimpę. O, koks laistą. Ko labiausiai man patinka filmuoti, tai laivas. Jūra. Nu, dar ir lėktuvas patinka. Tai kažkoks žvejybinis, man atrodo. Ne. Nematau, kas jį parašyti. Ne, kelts. Bet plaukai kelts. O dar senesnės laikas čia buvo uostas. Gan svarbus jūrų uostas. Plaukdau Olandą. Su laivas atplaukdau kažkokius druską, ką sivežė. Vienžo žvykdo prikyp. Čia kaip koks po vandeninis tas laivas. Kiek mums jūsų lindis į žemę, čia nepasakiau. Ir mes čia atvarom su vyru žvejuoti. Skundrų gerai kiemą. Ne, taip pritraukti. Iš tikrųjų tas laivas atrodo didesnis. Tai gal netgi čia buvyje jie maitus. Dabar užmūrėjant ir... Naminis video. Ne apie palerguinės vinkartą. Ne, nu gal atės pavasaris ir mes galėsim padaryti daug įdomesnių ir pakeliauti biškį. Savaitgalinius tripus galėsim daryti. Čia tas užburvas. Nulipa mokščio ir bandys atsigirti kavos. Jeigu ne pus vies, o jeigu pus čia reiks atsisėsti. Čia buvo atvies. Džemio. Kaip čia matyti, gal reik pažiūrėti. Čia neįmanoma atsigerti kavos, reikėti iškoti, kur ne aš patvies. Dar pažiūrėsiu čia vien katakombų, kur irgi nesmats.
Vasarka ir lapa už to visur. Čia už morė tiek turbūt. Kad neišsidurčiau akį. Oi, ne, žiūrėk, čia neuž. Babulė karstos visur. Nu, neramis babulė šis laikas, ne? Aha, čia ir numeris netgi kažkoks. Čia jo atšpužėm dary visko. Čia visai nebloga būt kavus atsigėti. Į datinį ir kažkas. Nu, filmuojus, kad išsikrausiu. Nes matau. Tik vien kartą, kai atvažiuoju, pamata. Dar kažko man. Klepto. Kažkas parašyta. Nu, Andriumas Vytelis iškait kavytą atsigerti. O gal netgi čia nepavykti, man atrodo man. Gal netgi reiks eiti mašinį. Sakai, negau laužų kurianti. Va, kas kurianti. Neklaus žmonės. Lipam. Lipam, lipam. Babulė nusiramins, kol ko nors neišsisuks kuojas mūsų. Kiek čia jį nuirtų įrengim. Gal čia biškį mažiau vės pat. Bandykim čia atsigert kalicį. Kruasanų negavau. Nusipirkau kažkokį bandelį. Plikytų stešlas irgi. Panašiai kažkoks grūs. Ne, ne plikytų, o slipsniuot. Fantastika. Kit kart, kad važiuosiu, mėsim dar ten toliau. Aš dar ten nesueisiu. Kažkoks senta bandelė. Tiek met gyvenam, bet niek nesam dar čia išvokščiai iš tikrųjų. Nes vis laik reik dirbti. Kad turim atuos toks, plekam į lietų. Dirbam su dybą. Neteisinga, ne? Nu, visai faina. Kai ir išeigin, reik nepatingėti atvažiuoti, pavalgyti čia pizzą ar vakarienį su vyru. Tada tikrai nereik spartys, kad čia sėdėsiu. Antika. Nu, smagai pasivaikščiajom, draugučiai. Reik važiuoti namie. Kas geras jums dienos į darbą savaitę. Jeigu patik, močiutis neramios lakstymo po kalnus, paspauskit laiką, negailėkit draugiukai. Ir komentarą gali parašyti. O kas netingi, galite ir išprenumeruoti, nes dar bus susakė nuotykių su to močiutėm. Nusitiks neramios. Dar gal daug nuveikti. Nu, anori lauką, berniukas, na, eik. Eik į lauką, eik, prasivėdink. Prasivėdink, draugutį. Mama prasivėdina. Taip gerai pasivokščiojo. Nu, labai naudinga pasivokščioti. Atsigėriau kavytis. Suvalgiau bandelę.
Gal į tau bandelį suvalgyti, kad tiek pavakščiai, vis tiek sudegintas kaloris. Savo susigalvojo tokį iššūkį, kad nuėti kažkoj graž vietą ir atsigerti kavos ir suvalgyti kruasaną. Bent porą kartų per savaitę. Nes čia tų gražių vietų tai ir nemaža. Tai parduotuvė neradau kruasaną mūsų. Ir nusipirkau, kai šaldyti ir bent skanį. Įsimėsėm į... Kiek čia, nu, 4-5. Įsimėsėm į orkaitį ir prieš einant į žygį. 6. Ir nereikės lakstyti parduotuvę. Ir gan skanį šaldyti. Darbo parduotuvė, čia mūsų parduotuvė. Nupirkau. Tešlos luksniukas. Bandysim. Nebandysim, o aš javės bandžius ir dažna kepu tinginių napoleoną savaitgaliu išsikepsim. Silkis nupirkau filė. Reku apmerkčiai ir sūdyt. Pasidarysiu burokelės. Čia ir tas toks parakštoks apkepėlį. Bulių su grietinėliu. Čia kada bus tai greitam variantu, nes dabar dirbs 3 naktis. Čia ir menki. Nu, tok menki apkepti su džiuvėselės, ką pavadinsiniai. Crispy. Crispy chips. Fish and crisps. Va tiek. Ir atėjai man siuntinis. Atėjai man tai maist papilda. Čia yra avietė su baltuoju šokoladu. Man atrodo, nebuvau dar tokių išsiseksiu. Galų buvau. Nu, un skaito sveito. Nu, aš darau smūdį. Aš darau su bananu ir su miškogom. Nešuosi darbą. Bet čia ons ir, tipo, geram su pienu. Susi toks šeiks. Milk šeik pasidaryti. 2,5 šaukštelio. Aš tik daug nedėt, man atrodo. Tai vieto pusryčio ar pavieto vakarienis. Nu, man gerai ir pilvų. Ir energijos daugiai, ir vitaminų, mineralų. Bet, aišku, reik prie to nebereik valgyti maistą. Jeigu aš išsinešiau naktin vieno bonkį, tai man ir užtenka, kad man nebegal daugiau valgyti nieko. Nes kitie pilvysius turėti. Gerai, draugučiai. Žiūrim toliau. Reku merkti silkį. Eit žiūrėti, kuo aš prifilmavau. Prifilmavau langesundį. Ne, langesundį aš jau bus įkėlis, kada jums kėlis to video. Iki. Šiandien burokėlė bus su silkį. Sutarkavau virtų burokėlių. Čia padariau tik padažiau. Grietinį, majonės, krapą, pipirą. Aš dėsiu silkis filė sūdyt. Man labai patinka burokėlė. Tai čia gal dar liks rytojo. Aš dėsiu tartą padažiuk ant viršos. Su vien rumpnė labai kažko padaryti. Išdėsim dar padažą. Labukas, draugučiai, šiandien ir trečiadienis. Mes čia sukamės, kabė iš manom. Buvo miški soriuk. Saulutė šveitė, šilta šiandien. Staigė, padarys tokis pusiau. Ne pusiau, bet čia bus jo pusfabrika čia šiandien. Čia tas fish and crispy. Čia ir menki džiuveselius. Ir tas toks bulvių su grietinėliu apkeps. Ir dar suverčiau, atradau, sugalvojau daržovių šaldyti. Tai manau bus gerai. Aš simėsim sūrį gal ar padažiuk. Ne, sūrį nereik. Bus per daug grybė. Kaip nors padažiuk saldžią rūkštį. Išdėsim tų daržovių. Ir manau, kad skanę pavalgysim vis tiek.
Pietukai paruošti. Oriks, o kaip manim reikėtų on? Koks reikėts vyks, nežinau, ar nu gal biškį, kur nors suskaninsim žuvytis. Kelu video dar iš vakar. Pavalgom ir einam vėl mėguoti ir dar lauk dvi naktis. Nusprendžiau būti pozityvesnė, nesiskūsti, nesibambėti. Būkiam pozityvus, džiaugiamės gyvenim kiek tik galim. Iki vaiks, draugą.